Sėsk ant manęs, aš tave pernešiu. Vaikas užsisėdo ir perplaukė į kitą pusę. Avelė suėjo į tokį puikų sodą, kad negalima nei apsakyti. Per tą sodą tekėjo upė. Vaikas prisirinko į krepšį visokiausių žolelių, kokių niekad nebuvo matęs, o iš upės prisisėmė tyriausio vandens. Vakare, kai avelės grįžo namo, vaikas sekė paskui. Tas pats avinėlis jį vėl pernešė per upę. Parėjęs namo, jis padavė seneliui krepšelį su žolėmis ir stiklainaitę su vandeniu. Senelis pažiūrėjęs sako: gerai, vaikeli, žinai, ką mano avelė sėda ir ką geria, dėl to duodu tau šitą lazdą ir eik namo. Jei kas tau norėtų ką blogą padaryti, ištark, lazdą duok. Grįždamas namo, užeisi pas tuos žmones, kur tavo anuodu broliai nakvojo. Nakvins ir tave meiliai, norėdami apgauti, bet tu liepk lazdai